97 ir 8. Radio stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radio stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, radio virtuvė atsidaro, mums nesvarbus jokie karantinai, čia va tokia yra radio virtuvė, aš Arūnas, tas virtuvės šefas ir šiandien, na taip vėl bus smagus pokalbėlis toks, Kristina ir Jolita. Sveiki. Sveiki. Aš kaip sakau, jos taip sambo žingsniu ateina į tą radio virtuvę ir aš jau galvoju, ojojoj, o ką mes šiandien valgysim? Tai salotas, dietinės. Jau praeitą savaitę čia metit mum, kad sugadinot nuotaiką. Tai ta prasme, čia kalbėsim, ai, apie dietą kalbėsim. Taip. Špinatai. Ir salotlapis vienas. Čia vyrams vieną dieną tai pasiūliau tų, na, tų visokių šprotų. Su muštiniu. Nu, tai jie tegul ir. Oi, ne, nesveika. Ne. Tegul jie valgo špinatą. Nu, tai tada ir alaus to pačiu. O tada cholesterolis. Nealkoholinio. Nesvarbu. Tai gerai, salotas, tai jūs čia prisidėsit, aš suprantu. O iš tikrųjų, tai šiandien viena iš tų temų, na, tokios lydžio šiandien temas. Ar vis dar madinga laikytis dietos? Nes aš skaičiau, šiandien skaičiau, kad viena biomedicinos mokslų daktarė, profesorė, sakė, kad nesąmonė dabar valgyti 5-6 kartus per dieną užtenka 2 kartų. Per savaitę? Per mėnesį. Tai va, tai, na čia šiaip apie maitinimą. O čia per mėnesį tikrai? Ne, per dieną. Šefe, aš irgi skaičiau, kad rutulys irgi forma. Figūra, no. Na, aš tik pažiūrėjau, kai jūs čia sambo žingsnių įdėjote studiją šiandien, tai kad jums tų dietų labai laikytis čia per daug nereiktų gal. Per daug. Bet truputį nepakenktų. Bet kad jūs išmano tos reikalus, tai aš beveik net nebejoju. Tai va, o kita tema prie tų salotų, na čia pipirų gal reikės kažką tokio, aš manau, kad jūs turėsit ką pasakyti, nes čia kalba bus apie šefus, vyrus dažniausiai. Šefė? Apie ką šefus? Ką daryti, pavyzdžiui, jeigu šefas darbe priekabiauja prie savo darbuotojų, ten pavaldinių, moterų. Tiesa, būna retų atvejų, kai ir moteris šefės priekabiauja prie savo pavaldinių. Bet čia labai reti atvejai, palyginti yra reti. Na. Todėl, kad statistiškai moterų šefių mažiau, turbūt todėl. Na, gal tos moteris mažiau. Tokios drausmingesnės būna šefės. Nu, kaži. Ir esmė tai tame, nes, nu, kaip vyrai šefai priekabiauja prie gražių moterų, ar ne, nu, ta prasme, tai vat grožis kenkia, klausimas toks, kenkia kartais? Bet grožis tai toks subtilus reikalas, kaip čia skonio reikalas, kaip kas supranta. Tai skoniai skiriasi ir šefai skiriasi. Taip, sako kartais, vat moteris, nu nėri ką pažiūrėt, nu vyrai kaip prie medaus. Na, ir tu ką, nu ir padaryk tu ką. Ir ta va, graži, kaip sakyt, laukia, kol prie jos prisikamės. Ir toks žalias pavydas paima, tiesiog už gerklės, ar ne? Ir smaugia, ir naktimis mėgot neleidžia. Taigi, vat, paskelbiau tuos patiekalus, temas, ir šiandien klausytojams čia, aišku, pakartosiu, Jolita ir Kristina, tos aštrėlė žuvės merginos, ir aš toks tylus, nekaltas šefas. Kuklasis. Nu jau šefas. Pertrauka, viskas pertrauka. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada smagiems. Virtuvės pokalbiai. Tiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Taigi, sveiki dar kartą, radio virtuvė dirba, na, kaip atominė jėgainė, nėra čia ko bijoti, šiaip. Mūsų virtuvė nepavojinga, pati maloniausia pasaulyje, Šarūnas, tos virtuvės šefas. Taigi, Kristina ir Jolita, merginos, tai ar madinga dar laikyti studijetų? Čia amžina klasika. Čia, ta prasme, kaip pabundi ir laikaisi jau iškart, prieš užmigdamas laikaisi. Taip. Pasakykit, kuri moteris nors kartą gyvenime nėra laikiusis dietos? Nu, nerasim tokių. Aš tai šiandien dviejų laikaus.
jeigu ne paslaptis, kokių? Soti ir sotesnė, nes nuo vienos nepavalgau. Būna ir tokių. Čia apie picos kalbat. Būna ir picos dieta būna. Ne, dabar vat, reikalas toks rimtas, nes skaitau internete, ten labai daug viso žvaigždės, žvaigždutės ir debesėliai. Aiškina, kad nebemadinga dabar dietos. Dabar madinga yra keisti mytybą. Šefe, jūs mažiau skaitykit, jūs mūsų paklausyti. Ne tos puslapius vartų internete. Ne, kažkur ne. Taip. Mes viską papasakosim, kas madinga, kas nemadinga. Na, tai kas madinga? Tai vis dėlto pradėkim nuo mytybos. Na. Nu, dieta tai yra kas? Irgi vienas iš mytybos reguliavimų. Tai tenka sutikti man su šefu, kad mytybą reikia žiūrėti. Būtinai. Ką dedi į burną? Tai yra higiena tiesiog. Dieta ME. Tai irgi moteris beveik viso žino. Šefui išrišta reikalą, kad yra ME. Iššifruokit, aišku, nu, mes vyrai kartais žinokit. Na, pasisakykim. Paprastų dalykų nesuprantam. Mažiau ėsk. Labai paprastai. Vos nepasprindu tom salotom. Tai mes dar pipiriukų čia neįdėjom. Na. Tuoj čili. Mažiau alaus, mažiau ėsk, mažiau sėdėk ant sofos. Tai, daugiau judėk. Ir viskas subalansuota. Na, bet dieta tai yra būtent maisto ir mytybos reguliavimas. Nuo tų dietų yra įvairiausių. Viduržemio dieta, azijiečių dieta, keto dieta ir paleo visokios kokios. Visokių. Na, jums neatrodo, kad čia tam tikras biznis yra tų dietų propagavimas. Neapsiai tai ir be to, taip. Čia ta komercija tokia. Visur, šefe, teks jūs nuliūdinti. Nes, va, kaip jūs sakėt, mažiau ėskim ir nereikia studijuoti. Ir bus pati geriausia dieta, individuali dieta netgi. Šiaip, mano pats veiksmingiausias dalykas yra valgant pakilti nuo stalo dar truputėlį jaučiant alkį. Yra jutiminis valgymas. Intuityvus, va, šitai vadinasi. Kada tu turi jausti, ko organizmas nori, ir kiek valgyti. Jau čia jūs tuoj apie orgazmus pradėsit kalbėti. Valgant reiškia. Čia vakare. Jau tuoj. Aš, pavyzdžiui, tai, nu, bet valgyti yra malonu. Taip, malonu. Ir reikia nepamiršti, kad valgymas tai yra malonumas ir susikoncentruoti būtent į valgymą, o ne valgau, naršau telefone, skaitau, dirbu, kažką darau. Ne, jeigu valgau, tai valgau ir mėgau juos kiekvienu kasniu. Ir neskubėti. Jaučiu kiekvieną skonį. O ne sukimšau, bet ką nemokam. Ir bet kaip. Bet suprantat, kad kartais nėra laiko. Nu, mes tai mokam. Nėra mes laiko, mokam. Reikia greitai, energijos čia ir dabar. Nusiperki kokį hamburgerį ar ten sumuštinį degaliniai, sukiši jį. Nu, kartais skanu ir nesveikas, taip vadinamas nesveikas maistas. Nu, pasilgsti nori, nu negali nuo tų konservantų, tai paimt greitai ten ir atprasti. Tai reikia užsikonservuoti. Bet mažos nuodėmės, maži paklydimai, bet tai neturi būti pagrindinė raciono dalis. Mhm. O tai vyrai irgi turėtų laikytis, ar ne tų dietų? Turėtų. Ar čia mes tik apie moteris kalbam? Ne. Čia kalbam apie visus, nes, na, vyrai su tokiais nemenkais pilvukais, tai rutu. Alaus pilvukai vadinu. Alaus pilvukai. Na, ir ten tos gelbėjimas tie ratai aplink liemenę, ar ne? Vanpekai. Čia dar kitaip vadina tos ratus ten. Visaip, ir krūtinė, ir balkonais. Nu, tai kadangi jūs nesakot, aš irgi nepagarsinsiu. Na, va, atskaičiau dar tą patį, va, kur minėta mano profesorė, lietuvė, biomedicinos mokslo daktarė. Jis sakė, mėskite šoną visus užkandėlius, bandelės ten. Oi, atsisėsiu kavytę su bandele. Oi, atsisėsiu su tortuku. Vat sakė, va, šito nereikia. Valgot, tai valgot. Tu prasme, jeigu atsisėdat pietų valgyt, tai valgot pietus. Manau, kad kiekvienam žmogui jo kūno svoris ir savijauta turėtų pirmiausia rūpėti jam pačiam. Jeigu jis gerai jaučiasi su pilvuku ir jam tai yra patogu, nu kodėlgi ne? Nu, kiekvienas pagal save. Jeigu norisi tortuko, nu, prašau, nu, norisi tortuko. Jolita sakė, meilės turi būti daug, ar ne? Ten, taip, mylimo, kaip ten sako, mylimo žmogaus turi būti daug. Tai jeigu tinka, patinka ir nėra kažkokio konflikto žmogui viduje ar tarpusavyje ten poroje, ar kaip ten, nu, tai
ir valgykit, ir jūs nekeiskit tų savo gyvenimo būdo, tų įpročių. Aš tai atvirai pasakysiu, kartais nebesusigaudau, nes vieni rašo, kad pienas kenksminga ten, kiti rašo duonos nevalgykit, paskui vėl rašo duoną valgykit, būtinai gerkit pieną ir taip toliau, vat, ir taip ištisai. Aš manau, kad žmogus turi pajust, koks produktas jam kenksmingas, koks ne. Nu vyresniam, nu užgeriai to penuką, nu paskui nueina tas dalykas. Šią savaitę, vat aš... Tiesiog kiekvieną dieną, na tiesiog taip noriu svogūno, nu negaliu pasipjaustų ir suvalgau. Tai labai intuityvusis valgymas. Ir man turbūt ta profesorė, kam nors pasakytų, vadinas, tau kažko trūksta. Vadinas, trūksta svogūno. O man dabar trūksta jau užkalbėt, man dantis, akis ir ausis. Ir Kristina ir Jolita, man trūksta pertraukos dabar, pertraukėlė. Gerai. 97 ir 8 FM Radijo stotis RS2 Visada jauniems 97 ir 8 Virtuvės pokalbiai Radijo stotis RS2 Kiek žmonių, tiek ir nuomonių O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė Taigi, tęsiasi virtuvės pokalbiai, čia radio virtuvė, Šarūnas, tos virtuvės šefas ir mano maloniosios, na, gyvybingos, tiesiog švytinčios, nes Deimantai atpigo šią savaitę. Užtirkom. Kristina ir Galita. Šioj šefe. Tai kalbėsim apie tokius keistokus dalykus, bet jų nutinka šiam pasaulyje, aš manau, ne taip retai, tik tai viešumoje dažnai, na, tos žinios, istorijos nutikimai nepasirodo. Ką daryti, ką moterį šiuo atveju daryti, kai prie tavęs priekabiauja šefas? Ar esate susidūrusios gyvenime? Na, kažkokių tokių, gal nelabai griežtų dalykų buvę, bet ar yra tai buvę? Su priekabiavimu tai, bet ne šefa. Nepamenu. Atreiškas buvo fainai. Jolita, tikrai nepamenu. O ką? Tai gal tu priekabiavai? Nepamenu. Tai gal tu visą laiką nuo tolinių būdų dirbai? Kaip čia dabar, aha, papasako. Kažkaip tai prasilenkė, taip. Nu, ko jūs žiūrite, man nepjaustam. Kažkaip galvoju, ką tu dar čia pasakysi mums. Tai laukiam. Jo, bet iš tikrųjų, tai nuo laiko būna ir pasaulyje tų tokių ir judėjimo atsiranda čia moterų gynimo teisių, visų tų priekabiavimo patyčių, nes čia kartu eina dažnai. Jeigu moteris nesutinka, taip sakant, santykiauti, nes paprastai norima to sekso, ar ne, dažniausiai. Taip, paprastai. Tai negi jie kelias pažiūrėti. Va čia neseniai skaičiau. Negi tos deimantus jau taip iš karto ir dovanos. No. Tai ir vis tik nedovanos. Nacionaliniam vienam portale čia neseniai skaičiau istoriją, nes teismai vyksta ten. Žodžiu, ta moteris pasakoja, kaip įsidarbino, viskas gerai, atlyginimą padidino ir staiga ten, na, ta šefas ją vežas į komandiruotę ir taip stapteli miškelėje, tai paprastųjų būdu viskas. Elementaro. Taip. Nu ir sako, tu negi tu nesupranti, ko aš čia sustojau daugmaž. Kokia naivi moteris. Kad aš jau seniai galvojau tave ant kapoto užversti ir taip, ten taip ir parašyta tarp. Aha. Ir ta moteris nieko nesuprato, net neįtarė. Tai iš tikrųjų tai moteris naivi. Aš galvoju, kad pačios moteris jos kažkiek tai išsiduoda, o gal kažkiek ir nori kažkur paslapčia, ar dar, o čia tokių visokių kūno kalba, pinklių, panklių ir visako. Ir paskui čia yra pranga, ir bliuskutė, ir hihi, ne, ne, ir tai jai ten ir sakė, bet konkrečiu atveju sako, tai kuo tu čia su kelmen dabar sako, tai į Sijoną gali komandiruotę juk važiuojam, na, tu prasme, užuominas va tokios. Nu, ir kaži, kodėl tą moterį va taip pasiėmė? Gal jinai pati taip... Gal kodėl jie darbą priėmė? Savo elgesiu davė suprasti, kad nu, galima mane vežtis į komandiruotę. O gal nebūtinai, o gal tiesiog pats tas šefas toks yra jau nu, labai jis, mergišius nu, ir, jo, ir tiesiog... Ir jam ten, taip sakant, įdarbinau tave, dabar būk Atidirb? Malonė, ar ne? Dirb dabar. Dabar dirb. Čia dalis tavo pareigos. Ne, pareigos, tai... Tai vat ką daryti moteriai tokiu atveju? Nu, aišku, vat konkrečiu minėtu atveju, ten baigėsi teismuose ir tos moters vyras dar pasijungė ir iš matų kibero išpylė tam darbdavio ant galvos, ten tokia muilo opera gavosi.
Bet esmė tame, kad ta moteris na, kažkaip nesutiko, pasipriešino ir ten baigėsi. Ir baigėsi liūdnai. Jeigu tas reikalas vat, eina taip labai tiesiogiai, kad na, moteris pati neprovokuoja, neturi kažkokių tai kėslų, nors būna tokių tikrai nemažai ir paskui pasidaro lė nekaltos, aš čia neprie ko. Tai tada, nu ką, kumštis sugniaudžiai ir į vieną vietą šefui. Na, moteris, nu, visokių yra ir tų gyvenimiškų situacijų. Pavyzdžiui, nu, jeigu moteris ekonomiškai nesavarankiška, ne, reikia to darbo, reikia atlyginimo. Nu, kaip va tokiu atveju elgtis? Aš manau, vis tiek reikia atstovėti už save. Išėjti ir... iš darbo, ta prasme? Taip, tai nėra vienintelis darbas pasaulyje. Jeigu negalima kažko kito pakeis, nepadeda pokalbis ar ten grėsia kažkoks susidorojimas, na turbūt taip tada. Tai viena išeitis pakeisti darbą, jeigu neišeina pasišnekėti ir susišnekėti su šefu, kad atleiskit galbūt. Mes vienas kitai netaip supratom ir kažko netaip tikitės. Bet dažniausiai šefai nusižiūri tą savo aukas, aukas antras pusės darbe ir ten būna taip, kad viskas labai gražiai ir harmoningai sutampa, kad nereikia labai skūstis. Ta prasme, abi pusės patenkintas būna. Visiems gerai. Visi laimingi, bet jeigu... Tai čia ta istorija tai su laiminga pabaiga. Nesu laiminga, yra ir kitų darbų. Mm-hmm. Tikrai nereikia nusiminti ir įsikipti tą darbą. Ir galbūt kartais net ir kreiptis ir kažkokia ir policija. Ir atitinkamas tarnybas, žinoma. Tikrai taip, ir bijom turbūt dar viešai bijom kalbėti. Bijom pasmerkimo, požiūrio, kad tu čia pati kalta, kai būna. Pasmerkimo, įrodymų, dar čia ir įrodymų, nu parašysi tu pareiškimą policijai, ar ne, ar ten kažkokia institucija. Sakys, pati kalta, kaip ir aš minėjau, kad galbūt... Nes tie vėl stereotipai, kaip ir tarkim moters žaginimo atveju, kaip dažnai būna nuskama. Tai pati kalta. Pati prisiprašė, pati siuntė signalus. O čia dar gyvybingas tas stereotipas. Labai gyvybingas, tai ir dėl priekabėjimo taip pat tai yra labai gajus šitas mitas, kad pati tu kalta. Taip sakys, nu va, jinai taip apsirengusi, tai taip atrodė, taip elgėsi, taip. Ko čia dažais, ar ne, ko čia mailaisi? Moteris, nebijokit pastovėti už save. Nebijokit. Va, ir taškas, ane? Taip. Ir viskas to pasakyta. Ir jeigu ką, kreipkitės, ieškokit draugų dabar iš tikrųjų. Pasišnekėkit, nelaikykit savyje. Ir tos reikalus rimtai žiūrima dabar. Taip. Anksčiau kažkaip vis tiek keičiasi laikai, nesakykit. Keičiasi. Bet taip. Ir pačiai reikėtų imtis iniciatyvos ir pastatyti. Nu, ir aukščiau galvas, nu, tas smakrelius, tos savo nuosis, nusytas, deimantai atpigo, kaip aš sakau. Nusipirksim pačios merginos. Jo. Taip. Pertrauka. RS2 visada optimistiškiems. Čia RS2. Virtuvės pokalbiai. Tiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Taigi, radio virtuvė, dar kelios minutės, virtuvės pokalbiai vyks, Kristina ir Jolita. Čia prieš pertrauką mes kalbėjom apie tas, na, priekabiavimus darbe. Dažniausiai tai priekabiauja vyrai šefai, kaip bebūtų. Dabar betrūksta tik tai, kad jūs čia parašytumėt kar nors kokį skundą, kad čia mūsų toj maloniausiai radio virtuvėj. Šefas priekabiauja. Jo. Tai gerai, kad šefas ant mūsų nieko neparašytų. Kalbina ir kalbina. Jo, gerai, kad šefas nerašo, kad mes pastojame prie priekabiavimą. Tai gerai, neišleiskim ją teritu. Na tai va, tai... Mes nesakėm. Yra tokių moterų, aš kartais perskaitau, nu čia tokia savivertė turėtų būti labai aukšta, kai rašo ten, aš per graži tam darbui, manęs nepriėmė į tą darbą, nes taip man ir pasakė, aš per graži esu. Na, per graži dirbti turbūt. Nu tai tegul tos gražios ir eina kažkur kitur. O mes už tarpusavę pagarbą. Tai, kas ir vyksta pas mūsų virtuvėje, kuo mes labai džiaugiamės su Kristina. Ir nesvarbu lytis ar tarp vyrų, ar ir moterų, ar tik tarp moterų, ar tik tarp vyrų. Mes apskritai už žmogišką
Pagarbą ir sutarimą. Taip. Nu, galim gyventi be prievartos, ar negalim? Žinoma. Nu, bent kažkuo, tai kažkurio laiku, nes aš kartais, vat, čia Jolita sakė, oi, ta politika, tai baisu. Nu, aš irgi kartais pasižiūriu į tą politiką, nu, ten tokie man vyksta priekabiavimai, prievartavimai, kas ką išdurs, atvirai šnekant, ar ne? Kada tas baigsis? Kada ir nesibaig, žinok, vat, kad įdomiausia. Ir keičiasi karta, ir nes... žmonės, bet esmė ta pati, tik dar žiūresnė, ko gero. Nes ten, nu, aistra yra toks dalykas, ar ne? Nenumaldoma. Nu, vat, kai kyla ta aistra kažką padaryti. Tai aistra tegul kyla, bet kažką, kažką kad padarytumėm gero ir tinkamą linkme. Tą aistrą nukreipti, o dar turim pasimokyti. Taip. Bet aistra tai nevaldomas, toks dalykas gina. Pačia žinot, aš net nebejoju. Tai be abejo, bet mes už kryptingą aistrą. Šefe, nepradėkit. Su vektorium, kad būtų, ar ne, taip nutaikai konkrečiai. Na, čia tokia valdoma aistra. Aha, ko čia taip tyliai? Provokuojat, šefe, šiandien. Provokuojat. Aš bejau, kad tų pipirų galiu jau čia daugiau pabarstyti. Aistra veršis. Viskas, laikas uždaryti radio virtuvę, nes kai pripilsit man pipirų, aš čia paskui tris paras verksiu. Nebekviesit šefe daugiau. Kviesi, nu kur čia jau dabar? Nu kur be mūsų? Tai kaip čia, malonugi, tai ta radio virtuvė tokia indus susiplaunam patys, ne tiek daug čia šiandien to vargo. Na, išsiplausim šiek tiek. Ne, smagu. Ir nepersivalgėm. Bet... Vat kai jūsų paklausė, ar pavargai, mėloji, kaip vat jūs reaguojat? Matot, kad mes ant sparnų. Tai vat ta tokia linksmesnė gaidelė, mes ir uždarom radio virtuvę. Ačiū, Kristina, ačiū, Jolita. Ačiū, šefė. Ačiū jums. O klausytojams, kaip visada, gero apetito. Devyniasdešimt septyni ir aštuoni. Radio stotis RS2.